Rinkaldas, kaip jau minėjau, tik 25% pataikymas iš toli Lietuvoje. O čia ir alytiškių klaida. Puikiai dalinasi kamuoliu Lietuvos ryto komanda ir viskas baigėsi Drew Gordono dėjimu iš viršaus pavyzdinė greita ataka. Tačiau be abejo, tie 2% nedaug ką tegi čia šiame susitikime. Čia pirmoji pieno žvaigždžių ataka Artūros Gudaitis. Kamuolį sugrūda į lentą, o čia kitame aikštės gale Rokas Giedraitis. Kala kamuolį iš viršaus, dar vienas nuostabus Vilniaus Lietuvos ryto epizodas po pirmos Vilniečių atakos.